Penktadienio naktį iš pietų sustiprės aukštesnio slėgio laukas. Debesys daug kur išsisklaidys, vyraus giedras ar mažai debesuotas dangus. Tik paryčiais vietomis pasirodys tankesnių debesų, kai kur gali trumpai ir negausiai palyti. Dieną orus nulems aukštesnio slėgio laukas, todėl dažnai džiugins saulės spinduliai. Debesų nebus labai daug. Vakarų pietvakarių vėjas suksis iš pietų. Artimiausią naktį Alytuje oras atvės iki 7, Kaune 9, Vilniuje 8, Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 16, Kaune 17, Klaipėdoje 15 laipsnių šilumos.